Gerbiami minėjimo dalyviai, mes esame laimingi galėdami prisidėti prie šio minėjimo ceremonijos. Mes paėmėme žemę iš Dariaus ir Girėno tėviškių ir per 5 dienas ją bėgte nešėme iki šios lakūnų žūties vietos. Ir šią žemę mes norėsime išberti prie monumento Dariui ir Girėnui. Szanowni Państwo, przynieśliśmy ze sobą ziemię z ziem ojczystych Dariusa Irgirenasa. Biegliśmy, pokonaliśmy trasę w ciągu 5 dni i teraz chcielibyśmy rozsypać tą ziemię przy pomniku litewskich lotników. Dziękujemy bardzo. Ja dopiero teraz zauważyłem. Jest dziewczyna.